pabėgom į namus per kalėdas, Jane, kur dėdisai ilgiuosi. Būtų gerai, viskas būtų gražu per šias šventes ir kad šiandieną būtų sukurti gražiausi sentimentai jūsų ateities. Vilnius, pakelkim rankas aukštai! Matau ten gale, man reikia jūsų rankų aukščiau! Jis lyg klounas iš mano spindinčių akių. Sukasi ratu galvoje, bėga, bėga ten kur. Milijonas rožių ir sentimentai skęsta jūroje debesų. Meras Valdas Benkunskas ir Vismantė Benkunskienė. Labas vakaras. Labas vakaras Vilniečiai ir sostinės svečiai, esantys čia ir stebintys mūsų savo namuose. Jau visai netrukus mes įžiebsime centrinę visos Lietuvos ir Vilniaus kalėdinę grupę. Kartu visos Vilniaus gatvės ir tiltai įsižiebs šventiniam šviesom. Mūsų aikštės, skverai ir parkai pasidabins kalėdiniam spalvom. Nors mes turime savo tradicijas, kaip mes švenčiame kalėdų šventes, bet neabejoju, kad viena tradicija vienija visus mūsų kartu. Tai yra puošti kalėdinę eglutę žaisliukais. Todėl linkiu ir toliau puoselėti savo kalėdinės šventes ir kurti naujas tradicijas. Na, o Vilniui kalėdos bus švenčiamas ne tik čia centrinėje miesto aikštėje, bet ir visose mūsų seniūnijose. Man atrodo, kad akivaizdu, kad visi pasiruošę. Skaičiuokime nuo 10 iki 1, padarykime tai visi kartu. Ar sutarėm? Pradėkime. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Štai Vilniaus kalėdų eglė visame gražume. Koks momentas. Ačiū labai pirmai porai. Džiaugiasi ir taikos jūsų namams. Nuostabiai akimirką, pasigrožėkim ir grožėsimės visą vakarą, grožėsimės dar ilgai, o dabar viesime į sceną duetą, kurio, man atrodo, žmonėms, kurie myli muziką, pristatinėti ilgai net ir nereikia. Tikrai ne. Savo komitetas pristatinės puikios dainos na scenoje. Leon Sonov ir Rūta Mūr.
apie pirmos karjerą, tai tas šiek tiek patirtis su darbais. Tikrai nekartą esu grojęs darbe, esu grojęs oro balione, o šį grojį, ko gero, tarsi groti man ir ledo. Ir galėsiu praleisti su savo šeima. Tai tikiuosi, kad mes suderinsime laiką tarp Vilniaus ir Šiaulių ir užteks laiko ir tradiciniam kugeliui, kurį puikiai mama kepa, ir galbūt net ir kalakutui. Aš noriu tau palinkėti šviesių, gražių, šiltų kalėdų, kaip ir visiems mūsų šešių. Tuos momentus kasdienybėje iš tikrųjų giliai išgyventi laimės jausmą, tai to visiems ir palinkėsiu. Laimė tikrai yra vienas iš pačių gražiausių dalykų, kurių galima linkėti. Lauksim tavo parašo ant žaisliukų, o mes dabar keliaujam į mūsų didžiąją sceną, kadangi joje jau netrukus pasirodys puikiai, talentinga, nuostabi dainininkė Rūta Lup. Kuri vadinasi šalta, bet jos klausantis mums tikrai nebus šalta. Gerai, bičiuliai, metas pristatyti scenoje, čia, Vilniaus kalėdinės eglutės išėjimo šventėje. Džiazu! Iš karščiausio taško Lietuvoje, Vilniuje, tai tikrai iš kalėdinio miestelio epicentro, iš šalies, tai tokie mėgiami žinių, kurie laukia, kad organizavo
Žmonės nežino. Jūs turite toks savo kalėdinių žaislų? Pone sesė. Tikrai yra pradėti, bet tai turi tokią kalėdinę žaislą. Iš tikrųjų, kai mes džiaugiamės, kai mes esame laimingi, kai mes atsirandam vyrai, kalėdiniai žaisliukai, dideliai ir simboliniai. Vienas vaflis su šampanu ten kažkoks ir vienas vaflis su bananu ir karamelė. Ir tada gėrimai galbūt. Tradicijas. Koncertas baigsta ir man didžiulė garbė pristatyti šį dainininką čia Vilniuje Katedros aikštėje. Vietoje, kurioje jis jaučiasi kaip namie, nes ne vienas iki šiek tiek surengęs savo koncertą, o šį vakarą jums padovanos labai gerai žinomą savo dainą. Kalbu aš be abejonės apie Andrių Brukovą, kuris beje labai gražią kalėdinę dainą muzikinėlos, bet šiandien dainos dainą. Kalėdinę dainą jūs visą. Paprastai